Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai Europos taurės turnyro antrojo etapo L grupės antro turo mače namuose 78-69 palaužė Treviso Benetton ekipos pasipriešinimą ir į savo sąskaitą įsirašė pirmą pergalę LAS 16 etape. Aleksandro Džikičiaus auklėtiniai iki tol buvo pralaimėję net 4 iš 5 paskutinių savo žaistų mačų. Other than then short period in the third quarter. Iš principo, aš esu patenkintas savo ekipo žaidimu. Jie šiandien demonstravo komandinį krepšinį. Žaidė aktyviai ir tai mums yra svarbu. Jonas Valančiūnas šiame mače atliko 2+ dublį, pelnė 17 taškų ir atkovojo 10 kamuolių. Blokavo 3 varžovų metimus bei surinko 24 naudingumo balus. Mindaugas Katilinas įmetė 14, Renaldas Seibutis pridėjo 13 taškų. Beje, pastarojo 2 taiklus tritaškiai metimai paskutinėme ketvirtyje išjudino sostinės ekipą lemiamam šturmui. Šio krepšininko žaidimą išskyrė varžovų strategas, legendinis krepšininkas Aleksandras Džordžievičius. First of all, congratulations to the winning team. Sveikinu nugalėtojus. Jie kai kuriais momentais žaidė aktyviau ir agresyviau. Keletą kartų jie atkovojo kamuolius puolime ir turėjo progų pakartoti metimus. Tai mus ypač paveikė. Tie momentai buvo susiję su Katelino ir Valančiūno žaidimu. Mano komanda atsakė pakankamai atletiškai ir aš nesu nepatenkintas, tik norėčiau pasakyti, kad kai kurie epizodai iš mūsų komandos atletiško žaidimo buvo traktuojami kitaip negu Lietuvos ryto ir pasakyčiau, kad Lietuvos komandai buvo leista daugiau šiose rungtynėse. That was permitted to Rita's team, which is understandable. Obviously, we are the team that is playing here as a guest and we can go with it, but I think some of the things could be called differently. Kitą savaitę Lietuvos ryto žais namuose su Berlyno Albos ekipa. Iš kiekvienos grupės Europos taurės ketvirtfinalį pateks po 2 geriausios komandas. Turnyro nugalėtojas iškovos tiesioginį kelialapį į kitų metų Eurolygos varžybas. Tomas Romanskas, Viktoras Radaevas, Sport 1 žinios plus Vilnius.